Nun pradėję gerbiami muzikantą dūdmaišininką iš Baltarusijos ir iš Latvijos. Aš žinot, kas šiandien pardeina tokia yra. Šiandien į Kryžiavos deina. Vokutas reišk, a kas nors žinot? Vota senovė prieš šeštinės, voda basekmadienį buvo šeštinės, a ne? Ir reiškia, kad tris deinas prieš šeštinės būdavo Kryžiavos deinas. Tada žmonės lankydavo visokius kryžius ir dabar mes pasiruoda visą tuo nežinodami ir nesuprasdami atėjom į tokį, kap ne tik, kad veina kryžiaus į veina koplytstulpę, bet daug visokių koplytstulpių galim matyti, kap parke esam kokiam. Mums didelė garbė čia būti ir visi tom džiaukimės. Šiandien paskelbtas yra varžytinės. Skelbu varžytinių pradžią jau. Po varžysą šiandien geriausi Kauno rajoną Vakų folklorinė ansamblė. Ta bus Domeikavas, Serbentelė, į Garliavos Obelėlė. Vota kas viskų čia žiūrės, kas geriau, kas blogiau, taigi gerbiamos komisijas vos nesipons. Ne, pons Santansa, ne? Prašom, prisistatykėt, kas čia nepažįstat. Nu, kokia čia serbentelė, čia jau serbenta didelė. Nu, prašom. Siuntė ponas Oškų, gėrio neriešutauti. Siuntė ponas Oškų, gėrio neriešutauti. Ošką lasdos nepalankė, nerešutų nepriskinė. Nėr oškos, nėr. Siuntė ponas Vilkų, kad oškų papjautų. Siuntė ponas Vilkų, kad oškų papjautų. Vilkas oškos nepapjovė, ošką lasdos nepalankė, nerešutų nepriskinė. Nėr oškos, nėr. Siuntė ponas Strielčių, kad vilko nušautų. Siuntė ponas Strielčių, kad vilko nušautų. Strielčius vilko nenušovė, vilkas oškos nepapjovė, ošką lasdos nepalankė, nei riešutų nepriskynė. Nėr oškos, nėr. Siuntė ponas Bobų, kad velniukų sykių. Siuntė ponas Bobų, kad velniukų sytų. Boba velnė pakusino, jaunė žydą uždusino. Žydas jauti tai papjovė, jautis vandenį tai gėrė, vando ugnį tai gesino. Ugnis medį tai degino, medis lėčių tai užgriuvo. Strečius vilka tai nušovė, vilkas ošką tai papjovė, ošką lasdą tai palankė ir riešutų tai priskinė. Ir ošką ir. Obelėlė.
dykumai diena, alas nekruta. Nu dabar. Susijimk. Dainė kukuoja gegužė laungsti, dainė kukuoja gegužė laungsti. Dainė sakai, ku naktelą trumą padainė sakai, ku naktelą trumą padainė. Aš jaunutę miega nemiegojau, aš jaunutę. Miega nemiegojau, aš jaunutę patalai likalojau, aš jaunutę patalai likalojau. Aš jaunutę braliu kelią lavakiau, aš jaunutę braliu kelią lavakiau. Dainė kukuoja gegužė laungsti, dainė kukuoja gegužė laungsti. Labai gražiai. Oi, vakal, ko tu man širdį tap sugraudina? Gal jūs ku nors linksmą mokės? Pasakyk vardą, pavardę. Simona Vaivilavičiūtė. Simona Vaivilavičiūtė. Visi girdėjau. Nu, gera. Obelėlė. Obelėlė. Kiek metų? 10. Verbė mergelė, baltos linelius, be šniūro, be rato, be špolo žilis. Be šniūro, be rato, be špolo žėlis. Audė mergelė, baltas drobelas, be ničio, be skieto, be šaudiklis. Be ničio, be skieto, be šaudiklis. Siuvo mergelė tuos marškinėlius, be siūlo, be vaško, be adatėlis. Be siūlo, be vaško, be nešioj bernelis tuos marškinėlius, be kūno, be duš.
be razumėlio, be kūno, be dušios, be razumėlio. Vėlai, mergelai, tuos marškinėlius, be muilų, be šarmų, be vandenėlių, be muilų, be šarmų, be vandenėlių. Čia prisistatyti vardus ar kaip? Tautvydas Bradauskas ir... Paulius Kovalenko. Mes pagrosime poliką, iš kurią išmokom šįmet stovyklėje pasivyti nebūtų. Tapsi turtinga labai. Taip, o vieną posmelį sudainuoja. Klausinėja man bernelis, ar yra tėvelis? Klausinėja bernužėlis, ar ir tėvų tėl? Klausinėja bernužėlis, ar ir tėvų tėl? Kaip mažai. Gatūra. Tėvas motka nežinojo,
Šokėjai. Jau mes išrinkom juos, ar ne? Tai Dovydas ir Eglė, ir Simona, ir Justina. Simona dar vieną kartą. Justina dar vieną kartą. Nu, va. O dabar, tai kaip dabar pašoksit? Vėliau. Gerai, nešokam. Dabar kasos. Ilgiausia kasa ir storiausia kasa. Antanai, sustatyk nugarom. Vien tai kitą. Ateina ir rodo kasas. Nu, jaučiat. Abi, vieno ir Simona ir Odeta. Atsukit į žiūrovams kaselas. Va, taip. Dabar mum kasela. Gausia košnirelį susirišti, vienas įrodojus. O dabar komisija dar nusprendė tokį dalyką. Aktyviausiam obelėlis, aktyviausiai ansamblietei, tai Simonai Vailavičiūtė. Ji viską gavo. Viską jau gavai, vaikeli, bet jinai yra aktyviausia. Paplokime! O iš Serbentėlės aktyviausias Tautvydas. Ir muzikantas šok dar reikia. Gavo jau. Paukščiuką jam du. Ne, taigi, jam šitą. Vagi, Jėzus, sumaišiu. Sai. Pabūdo. Duos tenas tau. Ir pagal visus balus, pagal visus rodiklius, jeigu tarp pusavyje skaičiuot, daugiausiai taškų vis tik tai surinko obelėlė. Taigi, kas pasima prizą iš obelėlės? Ansamblis gaunat juostą. Ar galime vadovai pasiūrėti? Galime. Vieną iš vadovai. Dabar vaikai, gal iš šitų žavių vaikų mes tą vartelį tokį skambų duosime? Obuoliukam? Obuoliukam tą mergaitį gali gauti. Bet aš atleisiu, priimsiu į stovyklą, nes jie dar nežinojo, ką daro. Da, kaip važiau, kad tą žalą paimėl, na, padalūkų. Jie, nenusipyksta ir taisi. Nutarėt man jėgas sugražinti. Ačiū labai. Gerai, atsiposit. Ne, aukščiau.
O jene Mariau mėlynojų, trys kazokai kur tavojo. O, trys kazokai kur tavojo. Trys kazokai kur tavojo ir dukrelį priviliojo. O, Parodysim, parodysim. Alternatyva, aš aprašau. Nu va čia. O Vilniau, tu brangus mano mieste, koks siaubingas tas grožis, tų bažnyčių tavų. O Vilniau, tu brangus mano mieste, kai bus gera numirti man tarp bokštų tavų. Jei ne pupo ir ne to, to dzūkų mergos būtų nuogos. Duokim garo, duokim garo, garo, duokim, duokim jo. Nu, Antanai prizą laimėsiu. Nori dainuoti? Stok. O, Karolis dainuoja. Gerai, Karolis dainuoja. Karolį pasaką. Jie dainuoja, dainuoja. Čia. Dainuoja, tik dainuoja. Neišeik, neišeik tu į sodžiaus, nepaliki mūsų vienų. Bet tavęs vakarai bus nuobodus, nebus kam daužyti dantų. Tavo akys kaip traktoriaus lempos, o blakstienos kaip bulvų daigai. Tavo nosis kaip butelio kamštis, o pati kaip devyni drambliai. Nesusitarėt? Leisto ragis, o papa, džiaugės merga, daržia radės ir lėlė. Tirlėm, tirlėm, tirlėlė, tirlėlėm. Tirlėm, tirlėm, tirlėlė, tirlėlėm. Širdis mano, o papa, man patinka veidas tavo, tirlėlė. Tirlėm, tirlėm, tirlėlė, tirlėlė. Tirlėm, tirlėm, tirlėlė, tirlėlė. Ne tiek veidas, kiek akelis, o papa, nemiego tos trys naktelis, tirlėlė. Tirlėm, tirlėm, tirlėlė, tirlėlė.
tirlam, tirlam, tirlala, tirlalam. Oi, mergite, širdis mano, papa, tu būsi pati mano, tirlalam, tirlam, tirlam, tirlala, tirlalam. Tirlam, tirlam, tirlala, tirlalam. O kas mani pamiluos, o papa, žila barzda sušukuos, tirlala, tirlam, tirlam, tirlala, tirlalam. Tirlam, tirlam, tirlala, tirlalam. Palam. Neužpykit, aš paprastai vaikai nieko beveik stengiuosi neišskirti, bet va tiesiog kartais taip paimis, stebi žmogų metus kitus. Nesat prastesni jau taip jau ypatingai, bet tiesiog va taip jau kartais širdis ima ir prašnenka staiga. Kai jinai staiga prašnenka, taip reikia ir pasielgti. Aš iš tokio kažkada klubo atgaja buvau, o pas mus, reiškia, už rimtus žygius suteikdavo teisę, toks jau užmirė žmogus, Saulius, toks mano bičiulis buvęs. Gintarą nečiuoti. Tai aš su tokiu gintaru, tas jau ir į kalnus, ir po Lietuvą, visokie žygiai. Ir aš tą vaikelį noriu jį, žinok. Nežinau kodėl, bet jis tokiu tėvėlis. Bet žinok, saugokit.